Gerą dieną, ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eteryje ir gyvenime nauja diena. Ir šiandien Vilniuje vyksta atsisveikinimas su buvusiu premjeru Gediminu Kirkilu. Velionis laidojamas Antakalnio kapinėse. Studijoje netrukus Gediminą Kirkilą prisiminsime su jo bendražygiu Lietuvos nepriklausomybės akto signatoru Česlovu Juršėnu. Tačiau prieš tai nusikelkime į Antakalnio kapinės, kur kalba šiuo metu sako Antanas Vinkus. Kad meilės jėga yra stipresnė už mirtį. Tad būkime tokie, būkime tolerantiški vieni kitiem. Ir į pabaigą einam. Aš noriu pasakyti, šiandien mačiau išlydint prezidentą mūsų brangų Adam. Ir vienoje iš jų knygų jis rašo, nes tik jausdami bendrumą, jausdami pasitikėjimą vienas kitų, mes esame stiprus. Esame vieninteliai tėvynės Lietuvos vaikai. Tik meilė artimajam, gimtajam kraštą jungia mus, veda priekin, skatina daryti prasmingus darbus. Ir tarsi šiandien įsivaizduoju, sakydamas Rokadranato Tagorės žodžiais, čia jo, iš jo lūpų tarsi eina kalba. Atsisveikina, man meilės palinkėkit, bičiuliai. Dangaus aušra liepsnoja ir mano takas nuostabiai gražus. Neklauskit, ką kelionin pasiėmiau. Aš tuštutėlėm rankom išeinu ir kupinas vilties, kada kelionė bus baigta. Pakils žvaigždė vakarė, pakelkite tada akis aukštai ir prisiminkite mane. Ir pabaigai noriu užbaigti Justino Marcinkevičiaus žodžiais. Tarsi vėl jis kalba, kreipiasi mūsų ir prašo mūsų. Nedaug prašau, tik atminties. Tik tai aušros per visą dangų, tik nubudimo po nakties. Tik tai vilties ir nevilties prisėdusių po mano langų. Klausytis nori jų kalbos ir iš balso jas atskirti. Ir kai klausytis nusibos, ištraukti vėl iš jų tarbos gyvenimą ar mirtį. Brangieji, Viktorijos Šmilytės Nilsen Seimo pirmininkės pavedimu esu įpareigotas perduot nuoširdžiausią užuojautą brangiai žmonai Liudai. Mėla Liuda, žinau, jis tada mylėjo. Tu jį mylėjai, buvo ideali jūsų šeima. Didžiulis dvigubas, trigubas skausmas tamsai šiandien. Priimkite Seimo pirmininkės užuojautą. Reiškia užuojautą jo vaikams, jo artimiesiems ir giminėms. Ir tebūnė lengva šį Antakalnio žemelį. Sudie, broli. Girdėjote Antano Vinkaus kalbą. Vykstant Gedimino Kirkilo laidotuvėms Antakalnio kapinėse, mes grįžtame į studiją, kurioje kalbame su Česlovu Juršėnu. Pone Juršėnai, labą dieną. Sveiki, gyvi. Koks jums šauna pirmas prisiminimas? Gal... Ne, pirmiausia, liūdna, kadangi mes ne tik tai daugelį metų, ištisus dešimtmečius kartu dirbom, bet svarbiausia... Porą, trejetą, man atrodo, dešimtmečių mes buvom vieno Žirmūnų kiemo kaimynai. Tai dar ir kaimyno gaila. O jeigu dabar grįšim prie jo įvaizdžio, prie jo veiklos, tai žinoma, jo kūrybiškumas, man šitas dalykas pirmiausia norisi pažymėti, kūrybiškumas jo... aistra, ką nors nuveikt, o paskutiniais metais, kai jis jau paliko tautos atstovybę, tai nuolatinis bendravimas per televiziją arba nuolatiniai komentarai internete. Tai buvo jo duona ir jisai tai darė gražiai, įdomiai, buvo ką skaityti. Tai žodžiu, buvo tikrai kūrybingas žmogus. Iki pačios paskutinės minutės ir vien dėl to gaila. O žinoma, jeigu imsim plačiau, tai jisai yra viena žymesnių
pastarųjų dešimtmečių politinių figūrų, o jeigu imsim dar šiek tiek plačiau, tai to vadinamojo lūžio periodo figūrų, nes jo aiški politinė ir ryški politinė veikla prasidėjo paskutiniais tarybiniais metais, kai susitvėrė sąjūdis ir kai tuometiniai stagnaciniai dar Lietuvos komunistų partijoje ir jos centro komitete atsirado mintys apie partijos savarankiškumą, apie atskilimą nuo TSKP monolito. Tai va štai jis buvo iš tų, kuris ir Algirdui Brazauskui, ir Vladimirui Berezovui, ir Justui Paleckiui buvo labai aiškus pagalbininkas, kadangi jis buvo lygtai tarpininkas tarp tos pažangesnės CK darbuotojų grupės iš vienos pusės ir sąjūdininkų iš kitos pusės. Ir, tarp kitko, įdomi vieta, kur dažnai jie ir vieni ir kiti susitikdavo. Tai buvęs Lenino raikomas. Kodėl? Pirma, jisai ten pradėjo savo partinę karjerą ir tik tai paskui jis įstojo į partinę mokyklą, kur beje ir aš paskaitą skaičiau, paskau apie tarptautinį gyvenimą ir kaip šiandien prisimenu, kad kartais per seminarus jisai viską nors norėdavo pasitikslinti, viską nors įdomesnio pasiklausti, pasiaiškinti. Tai geras studentas buvo. Taip, neblogas tikrai klausytojas, nes studentai ten vadinasi klausytojai, bet neturi tas reikšmės, tas pats. Žodžiu, būtent Lenino raikome buvo savotiškas centras, nes Lenino raikomas, vadovaujamas Janinos Gagelinės, buvo pirmoji partinė institucija Lietuvoj, kur susikūrė sąjūdžio remimo grupė ir jie aktyviai dalyvavo visam šitam procese iki pat 20-o suvažiavimo, kai mes jau atsiskyrėm nuo Maskvos ir paskui jau žengiant į nepriklausomybę. Prisiminkim ir 93-osius metus įžengus į nepriklausomybę, kai buvo ruošiama nacionalinio saugumo strategija. Gediminas Kirkilas buvo vienas jos rengėjų ir buvo vienas iš NATO idėjos šalininkų. Tuo metu turbūt ne visi galvojo apie tai Lietuvoje. Jeigu sąžiningai, tai aš turiu taip pasakyti. Ašgi tada buvau Seimo pirmininkas. Ir aš mačiau, kad mūsų didžiuliai frakcijoje, o mes vieni turėjom daugiau negu pusę viso Seimo, buvo ir tikrų vakariečių arba provakariečių, arba natininkų, vadinkim taip, ir buvo tokie, kurie manė, kam čia mums painiotis į tą karinę, nesvarbu gynybinė karinė sąjunga, galim turėti nesmagumų ir taip toliau. Ir netgi buvo mintis, galbūt reikėtų referendumą rengti, beje, kai kurios šalys, kurios stojo į NATO vėliau, tai yra ne pirmajam etape, tai buvo suorganizavusios referendumai, čia nebuvo visiška naujiena, tai ką siūlė kai kurie mano kolegos. Tai va, žodžiu, tos diskusijos tarp pro-natininkų ir nenatininkų, arba netgi antinatininkų, kaip sakysi, amžinai atilsį Albinas Albertinas buvo tokia ryški figūra, arba dar kai kurie, tai toj diskusijoje Gediminas buvo labai aktyvus, mes veikėm visi kartu ir galų galia būtent mes, tai yra LDDP arba LDDP valdžia, aš turiu galvoje ir prezidentą, ir vyriausybę, tuo metu jai vadovavo Adolfas Šleževičius, ir Seimą, sakysim, Seimo pirmininko asmenį, kuris dabar čia prieš tamstą sėdi, mes veikėm kartu ir radom tą sprendimą, kad vis dėlto pasirinkimas mūsų buvo, kad provakarietiškas jis buvo aiškus iš karto. 92 metais, kai mes atėjom į Seimą ir pačiam pirmajam posėdį, tai yra dar iki posėdžio, aš pasiūliau, kad būtų priimtos dvi rezoliucijos. Viena dėl buvusios tarybinės kariuomenės išvedimo, taip kaip numatyta, ir antra dėl užsienio politikos tęstinumo. Tai va čia, galima sakyti, jau buvo įmontuoti tam tikri principai ir mes jų laikėmės, bet frakcijoje buvo iš tikro įvairių nuomonių ir čia šituose ginčiuose bičiulis Gediminas buvo vienas aktyviausių kartu su kitais ir galų gale būtent mūsų šitą pusę arba mūsų pakraipą nugalėjo ir mes padavėm tas paraiškas, o ten priiminėjant rezoliucijas ir kitokius dalykus, taip pat ir mano parašų pilna, žinoma, bet svarbiausia
naujausias parašas yra prezidento Algirdo Brazausko ir paraiška mūsų laikais iškeliavo ir dėl NATO, ir dėl Europos Sąjungos. Ar galima sakyti, kad Gedimino Kirkilo tai buvo toks pagrindinis interesas politikoje, nacionalinis saugumas, tie klausimai, užsienio politika? Taip, taip, jis daugiausiai šitais dalykais domėjosi, galima dar pridėti, kad ir įvairiais užsienio politikos klausimais, skaičiuojant ir santykius su kaimynai, sakysim, jam šiek tiek vėliau teko rūpintis tranzito klausimais, tai yra į Kaliningradą ir iš Kaliningrado. Žodžiu, jisai buvo aktyvus šitose sferose ir jis buvo tam pasirengęs, kadangi tai buvo žmogus, va čia irgi dar reikia pridėti prie jo charakterio savybę, žmogus, kuris mėgo knygas ir pirko, ir gaudavo įvairių dovanų, kaip visi mes Seimo nariai gaudavo tų visokių dovanų, ypač knygų. Ir jisai svarbiausia skaitė tas knygas. Ir kitiems dovanodavo. Taip, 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 taip. O anglų kalbą jisai išmoko, kai mes atsidūrėm opozicijoje. 96-2000 jis Seime sėdėjo vieną eilę priešais mane. Ir aš kartais žvilgternu į jo suolą ir matau, kad jis atsivertęs anglų lietuvių kalbų žodyną, įsirašinėjo kažkokius žodžius, sumurmą matyti kartuoja. Ir va taip, po truputį jis išmoko labai gerai anglų kalbą, kas pravertė jau sprendžiant tuos konkrečius klausimus, kai jisai tapo ne tik tai vienu ar kitu Seimo veikėjų atsakingų už užsienio politiką arba saugumo, bet jisai tapo ir krašto apsaugos ministru ir paskui svarbiausia premjeru. Dabar persikelkim į Antakalnio kapines trumpam. Savo maldoje pavedame viešpačiui mūsų tikėjimo brolį Gedimino žodžiais, prašom tave viešpatie. Gerasis išganytojau, kuris liūdėjai dėl savo bičiulio Lozoriaus mirties, nušluostyk visų liūdinčiųjų ašaras. Prašom tave viešpatie. Tu, kuris prikeldavai mirusiuosius, prikelk mūsų tikėjimo brolį Gediminą amžinajam gyvenimui. Prašom tave viešpatie. Tu žadėjai rojų atgailaujančiam. Nuvesk šį mūsų tikėjimo brolį į dangaus džiaugsmą. Prašom tave viešpatie. Tu matai ir mus, liūdinčius dėl savo artimųjų mirties. Sustiprink mūsų tikėjimo paguodą ir amžino gyvenimo viltimi. Prašom tave viešpatie. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas. Grįžtame į studiją, joje mes su Česlovu Juršėnu, nepriklausomybės akto signatarų Gedimino Kirkilo bendražygiu. Baigiamės ties tuo politinės karjeros kilimu. Prieš nusikeldami trumpam į Antakalnio kapines, galiausiai 2006 metais jau politinės karjeros viršūnė Gedimino Kirkilo jis tampa ministru pirmininku. Ir turbūt, aš sakyčiau, prasideda toks gal politinio stabilumo laikotarpis Lietuvoj. Po Pakso apkaltos, po darbo partijos išrinkimo, koalicijos griuvimo. Kaip kelias iki 2006 ir ministro pirmininko pozicijos nuvedė Gedimino? Manau, kad čia jo vaidmuo tikrai buvo didelis, kadangi jis buvo linkęs eiti į kompromisą. Mums kai kuriems, ypač tiems labiau į kairę pakrypusiems, atrodė, kad Gediminas linkęs nuolaidžiaut konservatoriams. Bet man atrodo, kad jisai tiesiog teisingiau suprato valstybinį interesą ir kad tam tikroje situacijoje reikia bendradarbiauti ir su oponentais. Ir tai buvo suformuota mažumos vyriausybė arba 2K. Kirkilas ir Kubilius. Tai žodžiu, tas jų bendras darbas, tai buvo ne tik tai, kad mus ten kažkiek palaikydavo konservatoriai arba kartais kritikuodavo arba reikalaudavo savo tam tikrų idėjų realizavimo, tai tokia čia atvira ar pogrindinė, pokiliminė kova visą laiką buvo, bet vis dėlto buvo randamas kompromisas ir čia Gedimino vaidmuo yra nebejotinas, nors turiu Kubiliaus garbei pasakyti, kad ir jisai stengiasi kai kur savus fundamentalistus nuraminti, kad va, reikia taip daryti, yra valstybinis interesas,
Ir mes turime taip veikti. Ir jeigu čia Lietuvai taip susiklostė, kad negali būti aiški dauguminė vyriausybė, vadinasi, ir mažumos vyriausybė gali dirbti, jo labiau vakaruose. Tai jokia ten naujovė, labai dažnas tai dalykas, o mums pirmą kartą pasitaikė, bet mes tą laikotarpį atlaikėm ir ėjom pirmin. Kokį savo politinės veiklos palikimą palieka Lietuvai Gediminas Kirkilas? Gal ir žmogiškąją prasme politikoje, ką paliekam? Tai aš manau, kad būtent pirmiausia žmogiškąją prasme, tai stengti suprasti kitą. Ne atstumti jo, ne išjuokti, nesuniekinti, kas ir anksčiau pasitaikydavo dar nuo aukščiausios tarybos laikų, kas ir dabar dėja pasitaiko. O jis buvo toks, kad reikia ieškot sutarimo. Žinoma, reikia laikytis tam tikrų principų, nes jeigu tu visą laiką nusileisi, tai būsi be principis ir žinoma, ir kolegos, ir bičiuliai kreivai tave žiūrės arba net nusisuks. O jisai ieškojo protingo kompromiso ir tas kompromisas būdavo randamas. Tai va čia yra labai svarbi jo palikimo dalis. O kitas dalykas, aš pasakyčiau taip, nors gal nepatogu taip šnekėti apie šiandieninę, atrodo labai išsilavinusią, super išsilavinusią Lietuvą, bet vis dėlto nuolatinis lavinimas jis ir savišvieta. Jisai tą darė visą laiką ir knygas pirkdamas, arba ne tik tai pirkdamas, svarbiausia, skaitydamas, įsigilindamas ir kažką iš jų pasiimdamas, pritaikindamas savo politiniai veiklai, politiniai konkrečiai situacijai. Tai čia yra labai svarbus dalykas. Nuolatinis mokymasis, nuolatinė savišvita iki gyvenimo pabaigos. Ta gyvenimo pabaiga ką tik išvydom iš Antakalnio kapinių, laidotuvių ceremonija baigta, bet mes į studiją dar grįšim, girdėsite dar prisiminimų apie Gediminą Kirkilą. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.